Iš tikrųjų labai džiaugiamės, labai laukiam šito projekto ir net pavydėjom kitom sporto mokyklom, kur vyko treniruotės su garsiom krepšininkėm. Tikrai matau, kad susirinko ne tik visos mergytės į treniruotę, bet ir jų tėveliai, mamos atlydėjo, močiutės labai džiaugiasi. Mergytės labai aktyvios, net ir tos, kurios per mano treniruotės būna šiek tiek pasyvesnės ar patingi truputėlį, tai šiandien ypatingai stengiasi. Bet to ir aš kaip trenerė pamačiau daug naujų įdomių pratimų. 34 kilometrai, tu važiuoji visą laiką į treniruotes, ne? Įsivaizduojat, kiekvieną dieną, kiek reikia sukarti kilometrų, kad atvažiuoti į treniruotes. Ir mes tiesiog labai džiaugiamės tavim, kad tu turi šitokią valią. Ir... iš Jokubavo su dviračiu, prisiraša dviratį prie Maksimos ir sėda į mikroautobus ir atvažiuoja į krepšinio treniruotes. Tai yra vienas iš tų būdų skatinti ir mergaitėm parodyti dėmesį, iš tikrųjų, kad Lietuvai rūpi mergaičių krepšinis, moterų krepšinis ir norim kuo daugiau sudominti, kad ateitų kuo daugiau mergaičių lankyti ir žaistų krepšinį, kad būtų kuo daugiau žvaigždžių Lietuvoje. Esu Kornelė Balčiūnaitė, kilus iš Palangos, žaidžiu Hopkan Sirenose ir labai smagu, kad šis projektas atkeliavo į Palangą, į mano gimtąją miestą ir be galo džiugu, kad tiek daug mergaičių. Norėčiau palinkėti šio mergaitę, kad būtų kovingos, azartiškos, siektų savo tikslo ir viliuosi bent, kad viena krepšininkė, nu būtų dar aišku geriau, kad ir daugiau krepšininkių pralenks mane perimto kamolių kategorijoje. Aišku, visom yra pavyzdys Rima Valentienė. Tai ir ilgamžiškumas, ir labai gera sportinė forma, o šito galima pasiekti tik laikantis režimo, turint tvirtą charakterį, atsakomybę ir aišku, to viso linkiu ir savo mergaitėm. Ir dar noriu pabrėžti, kad į Palangą atvyko visos labai gražios krepšininkės. Tai tikrai, jeigu yra tokia mintis, kad sportas ir grožis yra nesuderinama, tai šios dienos treniruotėje tikrai aš matau, kad tai yra puikiai suderinama. Aš tikiu, kad ir mano mergaitės bus irgi tokios pat kovingos kaip Kornelė Balčiūnaitė, tokios pat greitos kaip Gintarė ar taiklios kaip Rima Valentienė.